LRT opus pilnatis. Labas vakaras. Sveiki atvykę į LRT opus pilnatį. Jaukių koncertų seriją, kurią radijo stotis LRT opus rengia kartu su asociacija Agata. Mano vardas Ramūnas Zilnys ir šio vakaro LRT opus pilnatie svečias atlikėjas Kablūnak. Hey, how have you been? Aren't you lovely? All alone inside. Things are just things, but they surround you. So you may hide your face behind trundle bed, dusty pillow. The phone is in your hand, but you said you never call me again. I was waiting for the sign. I thought this was a chance, my friend, to spend this time with you. Arba Jonas Narbutas, kaip jį vadina visi jo artimieji ir tai parašyta jo pase. Sveikas atvykęs į LRT opus pilnatį. Sveikutis. Ką tau reiškia pilnatis? Ką tau apskritai reiškia naktis? Gal nors mokslininkai jau kaip ir šitą neigia įtaką pilnaties žmogui, bet aš jaučiu šitą, važiuoja stogas šiek tiek man per pilnatis. Ne visada neigiamai, kartais teigiamai, bet yra tas intensas ir ypač va per paskutinę pilnatį tai aplinkinių net daugeliui, man atrodo, buvo tas vandenų pasikeitimas smegenyse. Tai man pilnatis yra, aš visada suprantu, kad, žodžiu, yra ką apkaltinti. Jauti, kad keistai jauties, kad kažkas vyksta su tavim ir tada tu naktį pamatai, kad visgi pakilęs apvalus mėnulis yra. Leis man tavęs paklausti apie tavo slapyvardį. Tai yra klausimas, kurį tu girdėjęs 1 milijoną kartų, bet aš tikiu, kad tarp mūsų klausytojų ir žiūrovų galbūt yra tokių, kurie nežino. Kodėl Kablūnak? Ką reiškia Kablūnak? Žiauriai sunku yra sugalvoti savo pavadinimą ir tu nenori, kad tai būtų dirbtina. Nes tada užsiemi kažkokių reklamos agentūrą.
Ir aš ieškau to žodžio, kuris man kažkur būtų praeitį skambėjęs, kažkiek ryštusi su manim. Tai tas kablūnak buvo tik tai gal kitaip kirčiuojamas, kaip kablūnakas buvo iš mano tėvo lūpų, mane tai pravardžiuodavo, kai aš buvau vaikas ir mes eidavom čia žinėt. Ir aš būdavau visas aprengtas dideliais šitais kombinzonais tarybiniais. Tai tas kablūnak yra toksai personažas iš filmo apie Arktį. Tavo biografijoje yra daug spalvingų momentų, tu netgi esi buvęs Eurovizijoje, nors ko gero yra žmonių, kurie klausydami tavo muzikos dabar, to net nenujaučia ir net nežino. Aš irgi nenujaučiu. Nu, toks jo, kažkaip, kai eini taip, žinai, su jaunystėj, su paraku, tai nelabai suki galvos, kokį palieki paskui save šleifą, bet čia buvo labai smagus laikas mano gyvenime. Nors aš kaip ir aršiausias Eurovizijos kritikas visada buvau, turiu minį, man tai labai svetima. Bet tada mane pakvietė grot grupę. Inkulto. Taip. Ir aš tada galvojau, nu, aš negaliu daryti šitos išlygos, sakyt, kad gerai grosiu, bet nevažiuosiu į Euroviziją. Tai man buvo 20 metų ir iš dangaus nukrito šitas pasiūlymas. Jis atrodė man labai, nu, neslėpsiu, atrodė, kad pelningas, žodžiu, nes Inkulto buvo populiarus fenomenas. Ir Jėvaras, mano draugas ten groja, žodžiu, susigundžiau ir sakiau, vėl neparom. Galų gale tave iš tiesų sieja žmonės su nekasdienė ir su alternatyvia muzika. Ir Inkulto pasirodymas Eurovizijai buvo vienas turbūt keiščiausių dalykų, kokius Lietuvoje yra išsiuntus į Euroviziją. Taip kad viskas yra gerai. Ir aš galiu pasakyti, kad man atrodo, jog melomanai, tie, kurie mūsų dabar klausosi per LRT Opus, pirmą kartą galbūt ryškiau į tave atkreipė dėmesį, kai tu pradėjai groti grupė Garbanotas. Nes ta grupė, kuri tuo metu dar vadinosi Garbanotas bosistas, iš tiesų tuo metu buvo ant bangos. Taip. Kai tu išleidai savo pirmą solinį albumą, kurį galbūt net ne visi, kurie tavęs dabar vėlgi klauso, yra girdėję Piano Out of Tune, daug kas nustebo, nes tai buvo gana neįprasta mintis, pradėti kažką tai savo grojant, lyg ir žinomoji populiarioji grupė, kuri gana daug koncertuoja. Reikėjo drąsos žengti žingsnį, tu turėjai didelį degantį norą viduje pradėti solinę karjerą kaip kablūnak. Taip, ir ne, tiksliau, bet aš ten atsirado kažkoks kūryba, jin atsirado bėgant metams, jinai išlieto atsirado. Ir jau tuo metu, kai aš grojau su Garbanotu, jau tada tų kūrinių visai buvo susikaupę. Ir aš juos, kadangi įrašinėjau, aš net neplanavau leisti albumą, bet netgi patys grupės nariai, draugai ir kiti muzikantai mane paragino tai daryti, nes aš tiesiog parodydavau, ką aš darau ir sakydavo, come on. Ir žodžiu, aš labai mėgau grot su GB. Tuo metu aš dar ir su Paranda Polar intensyviai grojau. Abi šitos grupės sėkmingai buvo visai skirtingose laukuose, bet vienodai sėkmingai ėjo į viršų ir aš tada dar išleidau savo šitą albumą, žodžiu, buvo labai faini metai. Bet nereikėjo kažkokio, kaip tu sakai, susikaupimas, drąsos reikėjo tik to, kad aš suprasčiau, kad o, aš ne tik būgnininkas, o vat, dabar išleisiu muziką, kur aš atlieku visai kitus dalykus ir pasakoju visai kitas istorijas, nei rankomis. Nors aš tikrai visada buvau įsitraukęs į grupes ir jų muziką ir kūrybą, su kuriam aš grodavau, tai nebuvo taip tik tai, kad nu, tik tai būgnininkas, žinai, kaip anekdotai yra apie būgnininkus, bet jo, kažko savo tiesiog, jo, norėjosi padaryti ir kita vertus, tas pirmas albumas, tai toks gyvenimo, nu, toks dienoraštis, toks iš didelio noro užregistruoti iš gyvenimus, daugiausiai susijusiu su santykiais, su kitais žmonėmis. Būtų scenos priekyje, tau yra natūrali būsena, ar tu šiek tiek kuklinėsi kiekvieną kartą, kai reikia tai daryti? Aš gal daugiau. Ne, aš kažkaip ant scenos būtų, aš jau pripratau per tiek laiko. Aš žinau, ką reiškia būti jos užpakali ir žinau, ką reiškia būti prieki dabar. Kuris yra jausmas smagesnis? Mušamieji toks instrumentas, kad jis šiaip turi duoda tau daug galios, atrodo. Ir bet atrodo kartais, kad žiūrovai to ne, tai žiūrovai to nepastebi, bet tu pats labai smagiai leidi laiką. Ir šiaip dainoje, kai įeina mušamieji, visi žino, kad
Žodžiu, tai yra svarbus, man atrodo, labai aspektas. Bet, o priekį, jo, visai kita atsakomybė. To kažkokio dėmesio, nevardan to liaupsių ir dėmesio, šitas yra pasirinkimas. Ir aš galvojau tokių variantų, net gal pirmus savo koncertus bandžiau sėdėti už mušamųjų ir dainuoti. Šitas momentas gal man visada atrodė sveikiausias ir logiškiausias, nes aš geriau jaučiuosi prie būgno negu prie gitaros, nu taip, natūraliai. Tai vat gal to aš kartais droviuosi. Kokia tavo nuotaika šį vakarą, nes šį vakarą tavo dainos skamba visiškai nurinktos. Jo, tai aš... Galbūt aš klystu, bet tai turbūt vienas iš tų labai retų kartų, o gal apskritai pirmas kartas, kai tu kai kuriuos iš šių kūrinių groji visiškai vienas. Jo, aš išsigandęs biškį toks, nes aš labai visada griežtai kontroliuodavau, kaip aš noriu, kad išgirstų mano muziką. Ir nemažai kūrinių yra rašyti taip, kadangi aš kuriu savo muziką dažnai įrašinėdamas. Iš karto įrašinėdamas, komponuodamas ir kadangi visus įrašus atlieku pats, tai aš dažnai jos konstruoju taip, kad jos, žodžiu, susideda iš viso spektro, tarkim, va, 5 žmonių. Ir tai yra kompozicija. Ir tai nebūtinai gerai skamba, jeigu yra atliekama vien tik su gitara, arba neaišku, kaip tai perkelti. Ir dėl to aš turėjau šitą abejonę, bet kadangi nieko to nedariau, galvau, kad čia yra puikiai proga miškį nusirengti ir tokį labai ro, labai gryną parodyti kablunako vidų. Žaminga, kai vis dar gali nutikti pirmi kartai. Tai ir pasiklausykime, kaip tai skamba. I'm coming home tonight, and everything that I've been through, I bring to you. Can you just take my stumble to this door.
I swear to God, I have been here before. Oh no. She opened up and I walked in. Oh honey, where have you been this time? For how long I've been away? She looked at me and started to cry in vain. Gotta get back to you, girl. You're the best I ever had. You're the best I ever had. Čia LRT Opus pilnatis su Kablūnak. Aš noriu tavęs paklausti, tu užsiminei, kad nemažai tavo muzikos yra apie santykius ir tavo gyvenimas keitėsi per pastaruosius kelerius metus. Gana svarbi ir dramatiškai. Tu jau esi parašęs dainą savo dukteriai, ar dar ketini tai padaryti? Aš jau esu parašęs dainą, ne vieną, ir ne tik jai, gal ir savo merginai, ir jai, ir trim, ir šitai situacijai, žodžiu, apie tai galvojant, jau esu nemažai užmezgęs kažkokių raiščių ir šiuo metu beje įrašinėjau tokį albumėlį, kuris netgi galiu pasakyti, kaip vadinsis. Miniature.
miniatiūrą. Su antru albumu tu paragavai to, kas turbūt turėtų būti vadinama šlove, pripažinimu, nors žinoma, tie visi terminai galbūt alternatyvios muzikos pasaulyje skamba šiek tiek ironiškai, bet tavo albumas pelnė ir MAMA apdovanojimą, ir asociacijos Agata apdovanojimą kaip geriausias metų albumas. Jautiesi pakylėtas tuo metu, ar tie įvertinimai vis dėlto tau labai nedaug reiškia? Agatos įvertinimas man gal daugiau net reiškia, nes nors ir MAMA yra labai didelis renginys palyginus, nėra jisai mano galva kažkoks atspindintis, bent jau ne tą muziką, kurią aš klausau, ar ne tos terpės muzikos, kur, kad tai yra tas renginys, kuris nurodo, kas yra geriausia ir kas yra blogiausia, kas yra įdomiausia. Tai, žinoma, pabūti ten, gauti dėmesio, labai smagu visada. Tu visą laiką, kaip atlikėjas, turi tą savanaudį, garbėtrošką, kuris gauna dėmesį ir džiaugiasi ir biškiai ten šoka. Bet šiaip neprarandu blaivaus proto, suprantu, kad čia viskas labai, visų pirma, labai taip lokalu. Aš esu, kadangi dėl tų daug grupių, kuriuose aš grojau, aš jau labai gerai žinau, tas yra toks, jau labai daug kartų buvau tam momente, kai atrodo, kad this is it, kad jau dabar bus ir aš jau perdėgiau šitą, man nebebūna tokio didelio kažkokio iliuzijos apie dalykus, kurie įvyks ar neįvyks dėl to, kad tu, vat, pavyzdžiui, buvo įvertintas. Aš kažkaip pradėjau suprast, kad vis tiek tu turi, žinai, daryti savo muziką ir gal net labiau dar pradėjau mylėti kūrybą ir galimybę daryti taip dalykus, kaip tu nori juos daryti. Bet tu po to nestovėjai prieš veidrodį grįžęs ir nesakai, aš esu metų alternatyvios muzikos atlikėjas. Nes gal aš nesijaučiau kaip alternatyvios muzikos atlikėjas, bet dėl to gal. O kokia yra tavo, čia labai geras klausimas, nes daug žmonių apie tai tada diskutavo. Tau pačiam neatrodo, kad tavo muzika yra alternatyva? Alternatyvi tam didžiai daliai muzikos, kuri buvo tuose apdovanojimuose, taip. Alternatyvi, kaip taip žiūrėt, blaiviai, plačiai, kas vyksta muzikoje, apima, paimant ne tik pagrindinius pop Lietuvos atlikėjus, bet ir visą, nu, net nežinau, ar negalima vadinti undergroundą, bet tai, kas vyksta. Žodžiu, tai yra ta tikrai alternatyvi scena ir jinai daug alternatyvesnė savo skambesiu negu dauguma mano muzikos. Turiu meni, jeigu žiūrėsime tai, kad alternatyva yra nebūtinai, bet dažnai gali būti nelabai patogus skambesys lyginant su pop muzika. Tai arba kažkoks inovatyvus skambesys, arba oponuojantis savo požiūriais. Savo. Tai aš kažkuria prasme taip, aš gal tiesiog pasijaučiau priskirtas į kitai klasei, žinai, kaip būna, mokais A ir tas tai, kad nueini B ir jauties šiek tiek svetimas. Man nesinorėjo kažkaip gal į niekieno daržą lipti. Aš norėčiau būti, žinai, kablūnak. Ir jeigu kad nors kas nors pavadintų mane pop atlikėjų, gal net jausčiaus labiau ramiai, negu vadina alternatyvą, nes niekad nedirbau prie šito tikslo. Bet smagu, kad kažkam taip skamba. Ką beprotiškiausia tu esi padaręs scenai? Buvau tokiam klube, kurio jau nebėra. Vakarėlėje buvo idėja, ten Manfredas darė kažką, Matas aerobiką. Ir jie sugalvojo, reikia fiktyvios grupės, kurie atvyks iš Amerikos ir pagros čia tipo savo setuką. Kadangi iš Amerikos, tai kalbėjo apie tokį oldschoolinį repą, kuris čia buvo madojtas grįžęs, toks senovinis. Ir mes su draugu Rasimavičium Vytu tapom tą grupę, nufilmavom tokį trailerį, teaserį, vadinamą, ir tada atėjo metas pasirodyti gyvai. Tai mes išstojom VU kaip ta netikra grupė iš Amerikos. Ir tada mes tik vėliau pasivadinom repo seniais, nes čia buvo tas bairis, kuris sklido. Ir mums buvo keista, kad žmonėm tai taip
patinka ir tai buvo labai sėkminga, o mes tiesiog iš to juokiamės. Ir nu, mes performindavom nuo širdžiai, bet tame buvo labai daug juokų, tai vos net stand-upas būdavo toks ant scenos. Ir galiausiai viskas vyrė iki tokio lygmens, kai mes nebežinom, kaip per save perlipti, nes tu nebežinai, ką reikia jau padaryti ant tos scenos. Ir pačiam jau nebeįdomu darėsi nesąmonės daryti. Žodžiu, trumpai tariant, mes išėjom nuogi koncertuoti vieną vėlų šaltą vakarą tokiam festivaliui, kuris buvo vienas iki ir daugiau nepasikartojo. What a fest. Šitą istoriją aš esu muzikos pasaulio užkulisiuose girdėjęs ne vieną kartą pasakojama su siaubu, susižavėjimu ir nuostaba. Bet iki šios dienos aš niekada nežinojau tikrai ar ne. Tai ačiū tau, kad jie patvirtinai. Taip. Man beje, man irgi kelia siaubas, susižavėjimu ir nuostaba pačiam. Labai smagu, kai kažkokie veiksmai, o tuo labiau muzika kelia pačias įvairiausias emocijas. Todėl aš padau, kad dabar pats metas pasiklausyti dar muzikos. Kablūnak, kaip mes įsiaiškinome šį vakarą, pirmą kartą gal visiškai akustiškai ir muzika dabar skamba čia. Everything between the lines.
gas to fizzling down low. If you can find it comes and goes only to make you feel so cold. What if she knows everything goes in the loop? Oh, everything she loves. Tai buvo LRT Opus pilnatis su atlikėju Kablūnak. Ačiū, kad klausėtės ir žiūrėjote. Susitikime per kitą pilnatį.